už jūsų sveikatą ir už jūsų gyvybę atsakingi esate tik tais jūs patys. Didvyrio įsivaizdavimas ir viena klaida gali kainuoti gyvybę. Padėk! Ir tiesiog tu prieini prie jūsų. Kam tu taip darai? Patikėk, man to nereikia. Kad manęs neapsuptų ir pak! Ir judėti kuo daugiau. Rusų kalboje yra tokia patarlė. Biržonova bok biržot. Reiškia, geriau saugokit patį save, tada būsi tikrai apsaugotas. Sveiki, draugai bičiuliai. Šiandieną aš jums parodysiu kelis variantus, kaip jūs galite apsisaugoti pakliuvę į labai nemalonę situaciją. Daug dieve, kad tų situacijų gyvenime pas jūs nebūtų. Tikrai daug dieve. Bet jeigu jau pakliūsit, mes nerodysim jums super kombinacijų iš filmų ir taip toliau. Mes nežinome visų pirma, kas papuolė į nemalonę situaciją. Ar moteris, ar vyras, ar didelis, ar mažas, ar ginkluotas, ar neginkluotas, ar moka kovos menus, ar nemoka. Taip pat mes nežinome kitos pusės, užpuoliko. Ar jisai yra super atletas, galingas, stiprus, greitas, ar jisai yra nusivylęs gyvenimo narkomanas, ar jisai yra šiaip išgėręs žmogus, kuris nežino, ką daro ir taip toliau. Bet yra keli būdai, kaip galima išvengti situacijos ir pagrindinis turbūt dalykas yra tas, kad reikia bėgti. Toks dalykas yra bėgti. Nors ir kaip ego neleistų, bet mes vėlgi nežinom, kas mūsų užpuolė, ką jisai turi rankose, ką jisai turi kišenėse ir jeigu mes savo sveikatą vertinam ir tikrai nenorim būti sužaloti arba sužaloti dar kito žmogaus ir dar daugiau problemų padaryti savo sąžiniai, todėl geriausiai yra išvengti kovos. O kaip galima jas išvengti, aš jums parodysiu šiandien. Taigi, pirma šiandienos situacija yra paprasčiausias bėgimas. Vengti kovos, jeigu jūs esate smulkus, kovos menus, nežinantis asmo arba moteris ir prieš jūs stovi stiprus vyras, geriausiai yra bėgti. O ir tuo pačiu atkreipti aplinkinių žmonių į save dėmesį. Jeigu netgi aplinkui nėra žmonių, reikia šaukti ir jūs būtinai desišauksit. Šiandien man padės pademonstruoti visus būdus. Matas, labas. Labas, labas. Įsivaizduokim, kad aš esu mažytė mergaitė. Arba silpnas, niekada sportu neužsiemęs vyrukas, gerietis ir prieš mane stovi galingas, atrodo, piktai nusiteikęs vyrukas, galbūt šiek tiek įdžiūrės. Ir jisai ateina jo, jisai bando, matosi, stumdyti mane, stumdyti viską, ką man reikia daryti. Iš pat pradžių, tai prašyti jam apsiraminti, jeigu aš matau, kad jisai į pokalbį neina, padėkit! Ir tokiu būdu bėgti, tiesiog bėgti. Jeigu aš matau, kad žmogus ypatingai yra neblaivus, jisai galbūt pas nekontroliuoja, pas nesupranta, ką jisai daro tuo metu. O po to gali būti šaukštai po pietų. Tai tokiu būdu jūs tikrai gali būti, kad įsigelbėsit ir išsaugosit savo gyvybę galbūt netgi. Kaip rusų kalboje yra tokia patarlė. Biržonova bok biržot. Tai reiškia, geriau saugokit patį save, tada būsit tikrai apsaugoti. Antra situacija. Kai žmogus nusiteikęs eiti link jūsų galbūt su blogais ketinimais, o jūs neturite kur bėgti, jūs neturite kur trauktis. Dar vienas gynybos būdas yra puolimas. Bet pulsime mes nesukumščiais mušti, nes galbūt šitoj situacijai aš nieko negaliu padaryti. Bet mes eisim link jo ir nors aš vidu ir bijosiu, nors aš vidu ir dvejosiu ir savim nepasitikėsiu, bet aš stengsiu pateikti jam savo vidinį pasitikėjimą ir pasakyti jam, kad tau to tikrai nereikia. Kad jisai net nežino, su ko jisai galbūt dabar susiduria. Galbūt jisai nežino, kas aš per žmogus, kokie pas manęs ryšiai. Galbūt aš moku kovos menus, galbūt aš esu apsiginklavęs. Tai lygiai tas pats, jeigu mes pademonstruosim, eina link manęs. Ir aš einu link jo ir jo stumdau,
neįdraskausi. Mano darbas yra su savo pirštais užkabinti jo bicepsus abudu ir tiesiog kontroliuoti rankas. Ir tiesiog aš jį kontroliuoju. Ir bandau jam pasakyti, kad tikrai tau to nereikia. Ir jokios neapykantos mano akise neturėtų būti. Turi būti ramuma. Aš turiu būti labai ramus. Ir žiūrėti tiesiai akis. Galbūt netgi šyptelti. Paprasčiausias dalykas. Tokios situacijoje aš esu pats buvęs kelis kartus. Kai žmonės labai įsijaudrinę atrodo ir girti, nelabai supranta, ką daro, bando draskytis, ir tiesiog tu prieini prie jūsų. Nu, kam tu taip darai? Patikėk, man to nereikia. Tau ideolop nereikia. Ir kai tu žiūri jo akis, tiesi jam į dvasę. Kažkas atsitinka, kai žmonės pradeda suprasti, kad tikrai jam to nereikia. Bet tu parodyti negalėjom nei savo baimės, nei savo neapykantos. Tu žiūri kaip į žmogų, kuris nu, šiuo metu daro klaidą. Kaip vaiką. O vaikam reikia atleisti. Trečia situacija, jeigu jūs šiek tiek esate susidūrę su kovos menais ir žinote, kaip valdyti savo kūną, na, jeigu ir galbūt ir neturit, bet jau matote, kad tikrai šitoje situacijoje ramiai neis išsisukti be muštinių, faktas, kad geriausia mušti pirmam. Įsivaizduojam tokią situaciją, kai mane matas, kaip dažnai puola, paima už marškinėlių arba už kaklo to pačio gali būti ir stipriai prispaudžia, pradės į mane smaugti. Vienintelis dalykas, ką man daryti, reikia, kad jisai tik tais turėtų laiko pagalvoti, kad aš tikrai jam nieko blogo nenoriu padaryti. Ir tuo metu man reikia naudoti savo kūną. Reiškia, pažiūrėkit, aš su kojas pirštuku išsuku savo visą kūną pečiuku, nuiminėjau, bet padedu dar su ranka. Pam. Ir iš čia jau eina smūgis. Arba bak kumščiu, arba alkūnė. Tiesiai į žmogaus veidą. Dažniausiai reikia taikyti stengtis į smakrą. Jis prisijungęs yra prie mūsų smegenėlių. Ir kai smegenėlis susikrato, žmogus krenta be sąmonės. Nu, arba galima ir į nosį taikyti, nes jinai yra lengviausia ją pažeisti tuo metu, kad žmogus susijėmęs už kruojančius nosius duotų jums laiko tiesiog pasišalinti iš tos vietos arba susirasti savo pagalbos, šias paskambinti policiją arba susirasti aplinkinių žmonių. Tas pats lygiai, jeigu jisai mojo čia pat, lygiai taip pat, aš oi, atsiprašau, pam, ir jau toliau smūgioji. Iš pradžių patraukite ranką ir tada eina smūgiai. Bet vėlgi, tos smūgelius reikia atidirbti, kaip jie statosi kūnas. Čia jau rekomenduoju jums užsirašyti į kovos menų treniruotės. Ketvirta situacija yra vėlgi, aš bandau prigauti savo priešininką netikėtumu. Aš jam parodau, kad jisai kontroliuoja situaciją, kad aš pasiduodu, kad aš nesistengiu jam priešintis ir kad viską, ką jis darys, viskas yra gerai su manim. Įsivaizduojam, kad mane puola, aš pats galbūt netgi einu, sakau, stop, tikrai ne. Jo? Jisai, kai mane bando ar apkabinti, ar čiupti kažkur, tai netikėtumo faktorius, kai aš pasirodau silpnas ir kad bijau jo, ir kad jisai yra, turi tikrai didžiulį autoritetą šiuo metu prieš mane. Kai jisai eina ir taip, pam, smūgiuojam tiesiai į, nu, sakykime, jautriausią vyro vietą, jo, yra bikini zona. Lygiai iš ten pat, jeigu netgi jisai mane apkabino, jeigu mano rankos yra čia, žiūrėkit, mano svarbiausias yra, mums reikia, jeigu aš esu silpnesnis už jį, jis yra stipresnis, man reikia naudotis privalumais, reiškia, jo jautriausiamis vietomis. Jeigu aš ką savo pirštą dedu čia, matot, kaip jisai iš karto, o jeigu aš spausiu iš visų jėgų, ne po truputėlį, o tik, jisai tikrai mane paleis. Nespaudžiam turbūt. Turbūt nespaudžiam, nerodom jau. Arba, vėlgi, jeigu jisai kaklą užspaudys gerai, į manį jį niekaip prakišti. Žiūrėkit, jeigu kaklas yra į apačią kaklas paslėptas, manį jį praspaust. Man tikrai eis rasti jo akis. Ir vėlgi, akis aš pradedu spausti ir aš jau jį nuo savęs atitrauksiu. Ir vėlgi, tokia situacija yra, kad tik aš nuo jo atsitraukiu, jisai nuo manęs atsitraukia, tai yra vėlgi galimybė man bėgti. Bėgti ir šaukti pagalbos. Viena iš situacijų išvengti dar kovos, ypatingai jeigu
jūs puola ne vienas žmogus, o du. Pagrindas, ką jūs turite daryti, jūs turite matyti savo priešinką. Jeigu jūs jį matot, jūs jį galite kontroliuoti. Jeigu jie yra dviese, jiems lengviausia yra jūs apsupti, išeiti iš jūsų periferinio matymo, kažkur tai kitur ir iš ten smogti, kai jūs mažiausiai tikėsitės. Todėl mano užduotis yra visada matyti savo priešininkus, matyti savo grėsmę ir tada aš galiu ją kontroliuoti. Įsivaizduojam, kad jie dviese pradeda mane pulti ir jie pradeda mane po truputėlį apsupinėti. Jie apsukinėja, kad vienas, tik aš čia jau jo nematau, aš netgi galiu visą koncentraciją turėti ant šito priešininko ir net nepastebėti, kai iš galo ar iš šono man smogia kitas priešininkas ir tada aš krisiu jau be sąmonės. Būtent todėl mano užduotis yra visą laiką suptis taip, kad aš jūs abudu matyčiau. Ir vėlgi, jeigu situacijų jūs nesate pasiruošę, jūs nevaldot savo kūno kaip kovos menų atletas, geriausia, kol jūs kontroliuojate, šauktis pagalbos. Visada šauktis pagalbos ir jeigu yra momentas, bandyti bėgti. Plius, kai pradedi šaukti, žmonės sutrinka, nes jiem mažiausiai norėtų dėmesio iš aplinkinių žmonių. Jūs kai šaukite, jūs bėgate, jūs būnate saugus. Jeigu visgi aš esu pasiruošęs šitą situaciją ir aš neturiu kur bėgti, mano užduotis yra, kad manęs neapsuptų ir pam, pam, ir judėti kuo daugiau. Kuo daugiau, tai prie vieną, tai prie kitą, bet mano užduotis yra neleisti jiems užeiti iš mano periferinio matymo. Aš iš karto juos turiu matyti. Aš iš karto turiu juos matyti. Tada aš galiu jau juos kontroliuoti. Ir kovoja lygiai taip pat, kaip mes einam ringę vienas prieš vieną, atrodo gynyba tokia, tunelinis matymas yra. Jeigu aš, pavyzdžiui, smūgiuoju ir šiek tiek galvą nusuku, aš dažnai galiu praleisti tą patį smūgį iš šono arba dar kažkokį, kurio aš nematau. Ir tie yra smūgiai baisiausiai, tie, kurio tu nematai. Tu privalai matyti savo priešininką, privalai matyti visas artėjančias link savęs grėsmės, tada tu gali kontroliuoti tą situaciją. Nu, aš noriu padėkoti mano pagalbininkam. Saugokit save ir būkit visada pasiruošę.